sé per se di 5 volte. Quella è la stessa mamma. Į giliai ugnę, kažkur tai jos gilis 50 metrų ir iki jos veda 90 laiptelių. Tiesiog atsivėrusi žemėje skylė. Štai kaip giliai ugnė. Štai aplinkui augalija. Medžių šaknis matysi iki pat vandens. Ir kokie mažyčiai žmonės būdvė. Na va, eisim dėti niurką. Nu, leidžiuosi į duobę. Jau arčiau. Masė žmonių. Su stuneliais apšviestas ir varom. 90 laiptelių. Aišku, problema nenulipti. Bet užlėti. Jei senesni žmonės. Pasilaikyti grandinės. Pasaka. Vanduo bėga, sunkiasi iš. Ar čia man palaikymą ją?